buvo labai labai daug kalbų. Būtent apie Vulfsus, apie tai, kaip jie dabar oficialiai svečiuose žaidžia prieš Rytą. Rezultatyviausia lygos komanda Vilniaus Rytas, kurios užbaigs ir savo pirmąjį ratą be Seife LKL. Žemaitis visiškai laisvas. Prasta rotacija Ryto komandinėje gynyboje. Metimas dešinė, atrodo, silpnai ranka atakavo amerikietis. Trise prieš vieną. Oi, kas čia nutiko Margeriui? Suklupo lygioje vietoje ir be pasipriešinimo. Kus slystelėjo ant reklamos Ryto vienas. Sustojo Vulfsai. Triukšmas ASG arenoje. Šukauskas iš vidutinio nuotolio. Du taškai. Delaurie prieš Periniauską. Ručka. Pats atakuoja krepšį, papildomas šansas, du taškai. Žemaitis ne ta žaidėjas, kuris gerai korpusu pridengtų kamuolį, įvarydamas, būdamas į žaidėjo pozicijoje. Abulo. Sulaukia perdavimo iš Šiškevičiaus. Kristupas Žemaitis iš toli pataiko. Iš labai toli. Šiškevičiaus. Pats metai iš toli. Gera užtora Delaurie. Gal reikėjo bandyti gaudyti dviem rankomis? Ne, ne, čia jau Mekovulu perskaito Veličko sumanimą. Gal čia toks NBA krepšinis ir vieni ir kiti bando. Be šešis tritaškius įsmeigė Jonavoje iš 11 bandymų. Na taip, ten sublizgėjo. O, Juškevičiaus paslėptas gražuolis perdavimas Gagičiui ir... Taip, Juškevičius... Prie Ulianskas. Vėl Uliacko ir Gagičiaus akistata. Na, čia variantų neturėjo Uliackas. Rupška. 5 sekundės atakai. Žingsnelis iš šoną, metimas iš toli yra. Giginis Beručka iškart kairę pusę uždarė. Beručka, jo, tritaškis. Du iš dviejų šiandien. Neavėjo šiandien nuolat drąsiai įmas iniciatyvos vandens per traukėlę. Nepabūlo. Va, atsima kamuolį. Tarp keturių varžovų Mekovulu. Šiuolaikiniam krepšiniui ir skersų gerų perdavimų atlikti. Rytas pataikė du tritaškius, visus juos Gytis Radzevičius. Kaip čia įdomu, Echodas dabar su nuliu. Spaudimas. Prašoko Delaurie. Beručkos tritaškis greitajame polime ir šiandien Arnas Beručka. Beručka, trys taškai. Karštas Beručka ir truputį keista, kad nebando su juo pacentruoti Vilkai. Prašoka Kariniauskas ir taškų nėra. Atodusis tribūnose. Oi, oi, Kariniauskas beveik nuo kranto iki kranto. Kozys. Echodui reikia pagalbos. Radzevičius irgi dvigubina. O čia labai jau geras kamulio nusimetimas ir Eigirdas Žukauskas. Stambarklius Uleckas. Kozys, du puikus jo epizodai. Kaip pasiekojimai polime, ten pakovoja dėl kamulio griūdamas. Kariniauskas. Vau, wow, kaip paskraidina Delaurie, gražu žiūrėti, Vaidas Kariniauskas. Žemaitis pats atakuoja. Trečiasis tikslus, Kristupo Žemaičio tritaškis. Visame sezone vos po du atkovodavo Uleckas, dabar po penkis. Taip, patobulėja šioje srityje. Kozys, trys taškai, Vitalijus Kozys. Manis vidutiniškai tritaškius išmeta. Niekaip negali pataikyti Avia Solutions Group arenoje. Žemaitis techniškai, minkštai, elegantiškai kairė ranka. Kol kas nieko panašaus. Ručka pats meta. O, papa, ir vėl nesusikalba gynyboje. Štai, skiria komandas.
Ir vėl Beručkai sukurta proga ir vėl 3 taškai Hortsbei. Pataikė po vieną. Normatas dabar perima Beručkos globą. Vulu nebloga buvo Echodo gynyba, be rankas pataiko. Ne kasdien pamatysi tokius skaičius. Sibėgėja Kariniauskas, ilgi žingsniai. Taip gerai vertino situaciją, pamatė, kad prie jo Kaulas. Sugriaužė, labai energingai čia pasirodo Margo. Darmanas, nuo lentos du taškai. Graštai Kariniauskas. Laiko tiesiog nebelieka Vilniaus rytui. Čia Kariniauskas gali pasigerinti šiek tiek savo statistiką.